Sveiki visi, čia Netais Gaming ir aš dabar darau tokį video, kuriame jūs nematote jokio vaizdo, na matote, aišku, ten vaizdo, ten gal kažkas parašyta, bet nematote jokio gameplay vaizdo ir taip toliau. Tai vat, kaip iš pavadinimo, čia yra informacijos video, taip aš noriu pakalbėti apie kelis tokius, nu, turbūt svarbius dalykus, yra svarbus ir gali kažką gražaus nulemti. Tai vat, pirmiausia, noriu pakalbėti, ką man paprašė, tai vat, man atrodo, žinot, tą Kleckį, su kuriuo aš dabar darau tą mėgiamą jūsų serialą, tą tenais Skeletonų žemė. Tai vat, kas buvo, tai čia aš kalbu ne apie serialą, čia su tuo serialu, tai niekas yra nesusiję. Tiesiog jisai man pasakė, kad jis keliasi į naują kanalą, tai vat, jo tas naujas kanalas būtų jau nebe ten Demura Mangritas, o būtų jo kanalas dabar jau Kleckius LT. Nors dabar, kaip atrodo, tas kanalas ten buvo visai normalus, ten buvo Kleckius LT, bet tas Kleckius LT buvo tik jo antraštė, o jo tikras kanalas buvo ten visai kitokių pavadinimų, ten, kur tipo tas adres ten www.tv.usr, tenais ir ten, toksai ten. Ten Rade Mangritas, man atrodo. Tad jisai persikėlė į kitą kanalą. Tai būtų Kleckius LT, aišku, jo kanalas bus description'e, kad galėtumėte greitai nueiti. Tai vat, galite iš anos subo persikelti šitą subą, jeigu jūs norite, arba galite tiesiog abudu subinti, tai čia jau jūsų. Ir nu, netoliau, vat, apie kitas naujienas, tai čia kas buvo jau pirmą pasakiau, netokį ir svarbu, bet nu, šiaip visos naujienos būtų svarbiausios. Tai vat, dar viena naujiena yra tokia, dabar ką tik va vienas irgi sakė, kad aš filmuoju tik Minecraft'o, jūs pastebėjote tokį dalyką, dėl to, kad aš vieną kartą kaip ir bandžiau filmuoti Terrariją, bet tai gavosi tokia, toks, nežinau, sakant, šūdas, ir aišku, ir žiūrom labai nepatiko, ir iš tikrųjų ties pasakius, ir man labai nepatiko, buvo labai neįdomu, nes aš tos Terrarijos nemoku lošt, tai vat aš pagalvojau, kad o gal man pabandyti vis dėlto palošt visokių tai kitų žaidimų negu ir Minecraft. Aišku, Terrarijos tikrai nežaisi, nebent daug vėliau, kai aš ją išmoksiu žaisti. Tai vat aš galėčiau, ką aš galėčiau dabar nufilmuodamas pažaisti, tai galėčiau pažaisti Counter-Strike Global Offensive, turiu aš jį nusipirkęs ant Steam'o ir jis yra viskas normaliai, viskas nėra, dar turiu tą tipo, tenais yra kažkoks tai bravo pasakį, tai vat aš jį gavau labai lengvai iš tikrųjų, na aš jį nepasakosiu. Toliau galėčiau pažaisti yra toksai dabar, aišku, jau pasenęs, bet aš vis tiek dar jį turiu, tai yra Sturgeon simuliatorių. Toliau gal galėčiau pažaisti GTA 4, aišku, ten single player, ne, nes man kažkodėl multiplayeris neveikia, nors aš per Steam'ą pirkau, bet čia nesvarbu. Ką čia dar galėčiau aš prasai pažaisti? Toliau Amnesiją arba Slendermaną, bet tai kad aš norėčiau aš pažaisti, iš tikrųjų ir galim būtų visai įdomu Amnesia Machine for Pigs arba Slenderį. Aišku, Slenderis jau yra itin pasenęs ir tenais jis nėra nekiek baisus, nežinau dar, gal kažkam jis ir yra baisus, bet nu čia jau čia jums spręsti, ar jums jį baisus, bet va toks yra šūtas, kad aš jūs galiu pažaisti, galiu viską nufilmuoti, bet aš neturiu kameros, at negaliu rodyti savo facecam'o, o tai be facecam'o Slender ir Amnesia žaisti yra labai neįdomu, kai nematai jo reakcijos, ten taip, o, ten taip, nukrenta, žinot, nuo kėdės. Toliau, ką aš dar galėčiau pažaisti, tai dar daugelį iš tikrųjų žaidimų, bet aš dabar jau nesiūlysiu, nes jie gali būti nabotus, pavyzdžiui, kaip Age of Empires 3, toliau Microvolt Surge, ir man toksai nieko gero, toksai tenais pirskis. Na vat, ką čia dar galėčiau, na, jūs šiaip galite man siūlyti visus žaidimus, kokius aš galėčiau pažaisti, galėčiau ir pažaisti iš tikrųjų Call of Duty, bet tai nežinau dabar, ar jums būtų tomus Call of Duty Modern Warfare 3 single player campaignas, nes tik tą aš tegalėčiau pažaisti, arba nes man multiplayeris irgi neveikia, aš aišku neturiu ant Steam'o to Call of Duty. Tai vat, ką šiuo metu dabar norėčiau ir galėčiau pažaisti, tai Counter-Strike Global Offensive, GTA 4 ir gal manau, kad Sturgeon simuliatorių irgi taip pat galėčiau. Tai kažkas biškį mane nervina, kai žaidžiu. Čia jau ryte gaunasi. Ir jo, toliau dar yra Dota 2, bet Dota 2 žiūrėti, kaip kažkas žaidžia, yra nelabai įdomu. Vat Dota 2 aš galėčiau pažaisti per streamą,
kurį aš kažkada planuoju daryti, kai būšiu ramybėje labai ilgai ir bus ne rytas, kai aš sergu, nes ramybė dažniausiai būna, kai aš susergu ir būnu vienas namie, žinot, ir niekas netrukdo, gali ir live streaminti ir viską daryti, bet, žinot, visi mokyklų ir niekas nežiūrės, nu tai va, nebent kurie serga, taip pat kaip ir aš sergu tada, bet ne dabar. Tai va, nežinau, čia jau jums yra spręsti visą savo nuomonę, ar man filmuot Counter-Strike Global Offensive GTA 4 sirgiant simuliatorių, ar man filmuot ar ne, toliau dar galite paspręsti apie Amnesia ir Slender, ar man palauk, kol turėsiu kamerą, ar dabar filmuot be facecam'o tos du siaubo žaidimus. Ir toliau dar to Age of Empires turiu visas tris versijas, ten tipo Age of Empires 3, Age of Empires 3 The Warchiefs ir Age of Empires 3 The Azen Dynasties kažkaip. Nu tai vat, jo. Kažkas tokio. Ir dar, aišku, galite man siūlyti į komentarų žaidimus. Ir dar viena iš tokių naujienų, kad aš mačiau, kad daugelis youtuberių daro klausimai ir atsakymai. Tai vat, manau, kad jūs irgi galite man rašyti klausimus išskyrus, koks tavo servo IP, su kokia programa filmuoji, kiek tų metų, ai, kiek tų metų pasakysiu 12, toliau, kokie čia dar mane klausimai labai nervina, toliau atparašo, geras video, užeikite į mano kanalą, ten rasite labai įdomių video, aš filmuoju survival ir toliau, tai vat iš karto tokių komentarų nepagidauju, nes yra toks dalykas, kad YouTube yra labai protingai, tai vat tokius komentarus užblokuoja, nu tiesiog pažymė kaip šlamštą ir aš galiu juos lengvai ištrinti ir niekas tų komentarų nemas, dėl iš karto sakau, nesivarkinkit, nerašykit tokį nesąmonę. Tai vat, nukrypam biškino temos, tai vat, sakau, galite užduoti klausimus, užprenumeruokite naują Klėskaus kanalą ir siūlykite man žaidimus ir pasakykite nuomonę, ar man žaisti tos žaidimus, ar ne. Taigi, iki, su jumis buvo, kaip visada, aišku, Ninja Takes Gaming.